Na ką, tęsiame Labą dieną Lietuvą laidą ir mes jau turime kitą studiją, studijoje viešnę Eglę Mariją Ramanauskaitę, kurios neatsimenu pareigų, nes čia turbūt sunku kam nors ir atsiminti. Žmonių kompiuterijos instituto piliečių mokslo koordinatoje. Štai, susipažinkite, Eglė. Sveiki. Mes susitikom pakalbėti apie šios nakties renginį. Visoje Lietuvoje šią naktį tyrėjų naktis. Daugybė įvairiausių renginių, apie kuriuos, jeigu mes pasakosim, tai turbūt užimsim turbūt pusę valandos. Jūs galite viską rasti internete, tyrėjų naktis.lt, susirasti savo artimiausią renginį, kurį tikrai verta aplankyti ir ką, ir paprasčiausiai nueiti ir pasidomėti, kas ten vyksta. Dabar su Egle mes pakalbėsime apie kamščių medžioklę, vadinkim taip. Vienas iš renginių tai yra žaidimas, angliškai vadinamas StallCatchers, mes išvertėme kamščių medžiotojai. Paaiškinkite, kuo tai yra svarbu mums visiems ir ką jūs darysite šį vakarą. Tai StallCatchers žaidimas yra piliečių mokslo žaidimas. Lietuvoje dar nelabai žinom, kas tas piliečių mokslas, bet tai yra dalykai, projektai, kurios kuria arba kuriuose dalyvauja visi žmonės, ne tik mokslininkai, nesvarbu, nuo kokį išsilavinimą turi. Ir būtent StallCatchers žaidimas tyrinėja Alzheimerio ligą, padeda Kornelio universiteto mokslininkams, kurie vieni duomenų išanalizuoti negali pakankamai greitai. Ir dalyvaudami šį vakar ir šiaip namuose žaisdami StallCatchers žaidimą, galite prisidėti prie Alzheimerio tyrimų, labai daug žadančių tyrimų. Mes beje visai netrukus pamatysime, kaip reikia žaisti tą žaidimą, nes žaidimas gana įdomus ir originalus, bet ką ten reikia iš esmės padaryti? Ten reikia tiesiog surasti kamštuką kraujagyslėje. Kieno ta kraujagyslė? Žmogaus, dramblio, karvės? Šiuo metu ta kraujagyslė yra pelės, nes pelės yra patogiausia laboratorija studijuoti. Tame žaidime žiūrime filmukus iš gyvos pelės smegenų. Ir matome daug kraujagyslių ir taip bandome nustatyti, ar kraujagyslėse kraujas bėga, ar yra kamštis. Tai yra dažniausiai ląstelė. Tai ką, patys mokslininkai to negali nustatyti? Jie gali tai padaryti, tik tokia smulkmena, kad ką valandą užtrunka filmuką, kurį užtrunka valandą sugeneruoti, užtrunka bent savaitę išanalizuoti. Tai ir tų filmukų yra labai daug, tų pelių yra labai daug ir klausimų mokslininkų yra daug, tai jie tiesiog vieni užtruktų kelias dešimtis metų, kad visus tos duomenys išanalizuotų. Nu va, mes matom čia dabar antrajame ekrane tokį pradžią, play game, ten reikia paspausti, žaisti tą žaidimą ir tada prasideda filmukas, ar ne? Dar prieš tai užsiregistruoti būtina. Taip, va, ir čia yra tas filmukas, jį galima padaryti per visą ekraną, aišku, prieš tai paspausti, kad jį reikia žiūrėti. Ir po tokios truputį įdomios grafikos mes matome, kaip, kas čia vyksta, vandentikis. Čia mes aiškiname, ką jums reikės daryti, tai kad smegenyse kraujas, žinoma, yra būtinas maisto medžiagoms ir deguonėms pernešti, bet kartais kraujagyslėse atsiranda kamščiai, dažniausiai iš pačių kraujo ląstelių, ir tai sutrikdo labai stipriai kraujotaką ir Alzheimerio pacientų smegenyse, beveik 30% yra sumažėjusi kraujotaką ir tai gali būti, kad sukelia arba paspartina Alzheimerio ligą. Ar reikia šitą dalyką daryti būtinai šį vakarą galima daryti, ar čia galima tiesiog ir kitą dieną padaryti kažkam gerą darbą, mokslininkams padaryti gerą darbą, tiesiog namie turint laisvą minutę? Galima bet kada, nors dabar šią minutę įsijungti, bet kada traukinyje, autobuse. Šiandien tiesiog mes susitinkame gyvai, kartu pagaudyti, pamedžioti kamščių ir pasimokyti, jeigu dar nemokate žaisti to žaidimo. Ir 3 valandas gaudysim ir stengsime prigaudyti kuo daugiau. Bet šiaip tai galima žaisti jį bet kada iš bet kur. Eglė, bet vis dėlto jūs man paaiškinkite savo pareigą. Žmonių kompiuterijos instituto piliečių mokslo koordinatorė. Ką jūs darote? Čia geras klausimas, dažnai man užduodamas, tai reiškia viską ir nieko tuo pačiu metu. Tai aš esu šio žaidimo viena iš vadovių, mes esame dviese, instituto vadovas Pietro Mikelučio ir aš. Taip pat aš kuriu dizainą šio žaidimo ir bendruomenę rūpinuosi. Ir kaip sekasi jums pritraukti žmonės? Ar intensyviai žmonės žaidžia, ar mėgsta tą žaidimą? Ar supranta tą gerą darbą, kurį jie daro? Taip, dauguma žmonių, kurie pamato žaidimą, supranta, koks tai geras darbas, kai kuriems jis nusibosta, ne visi žaidimai visiems patinka, tai normalu. Šiaip mes turime apie 6000 užsiregistravusių žaidėjų, bet porą šimtų iš jų žaidžia nuolat. Ir keli yra tokie, kad žaidžia po kelias valandas per dieną. Bet tai nebe mokslas, tai jau ir darbas. O koks rezultatas?
Rezultatas dar tik metus yra šis žaidimas, bet jau išanalizavome 3 duomenų rinkinius. Vienas tai tiesiog parodė, kad piliečiai gali lygiai taip pat tiksliai analizuoti duomenis kaip ekspertai ir dar ištaiso jų klaidas. Antras buvo apie kamščių ir amiloidų, tokių baltymų, kurios sukelia Alzheimerio lygą, vietą smegenyse. Tai mes tuos duomenis dar analizuojam, kur dar atsakymo dar neturim, bet jau greit turėsim būtent piliečių padėtą mums nustatyti. Ir dar trečias buvo daug riebalų, žodžiu, turinčios dietos poveikis tiems kamščiams, kurie irgi jau tuoj išleisim. Ar galima sužinoti, pavyzdžiui, kad mano surastas kamštis turėjo kažkokios lemiamos įtakos jūsų atradimams? Na, ar informuojate savo Ne visai žaidimus? Lemiamo nebus, nes vieną filmuką turi peržiūrėti bent 4-7 žmonės, tai vieno jūsų nebus lemiamas, bet galite pasižiūrėti savo naudotojo puslapyje, kiek valandų ekspertų laiko jūs padėjote jau Ir tai padės sukurti vaistus nuo tokio baisios lygos kaip Alzheimer. Ir anksčiau ir vėliau tikėkime, kad padės. Taip. Tai gal gamintojai pasidalins ir pelnų paskui? Būtų puiku, jei jie pasidalintų, dėja farmacininkų verslo modelis truputį kitoks ir dažniausiai nesidalina tą pelną. Bet kuriuo atveju jie bando, taip sakant, padaryti iš rimto tyrimo žaidimą visai visuomeniai. Na taip. Ir mes visai džiaugiamės, nes vis tiek darom gerą darbą. Ačiū, Eglė. Eglė Marija Ramanauskaitė, žmonių kompiuterijos instituto piliečių mokslo koordinatorė mūsų studijoje. Ir mes su Eglė kalbėjome apie žaidimą, kurį galima bus pažaisti šią naktį. Per tyrėjų nakties renginį, vieną iš renginių Vilniuje, bet iš tiesų tų renginių bus daugybė. Pažiūrėkite, prašom, internete tyrėjų naktis vienintelė naktis metuose, kuomet galima kažką įdomaus labai